Labą dieną. Labą dieną. Tai ministrė, parodykit savo rankas. Ar pasitepėt briliantinę žalumą, kaip kad siūlėt visiems? Ne, briliantinį nepasitepiau, nes yra muila. Netrūksta kol kas ministerijoje ir dezinfekcinio skysčio dar. O tarkim, ką jūs pasiūlytumėt žmonėms, kurie iš tiesų nerimauja, arba dabar va, irgi yra kalbos apie tai tas Lietuvos įmonės, kad jos pradėtų gaminti ten tos dezinfekcinius skysčius? Na tai tikrai šiandien buvom susitikę su įmonėmis ir dar ir likusiom įmonėm išsiūsim, kurios turi leidimus gaminti. Dvi įmonės šiandien yra gavę leidimus, su kitom dar siunčiam pačią sudėti to rankų dezinfekcijos, tai tikrai artimiausių metų tas poreikis, aš manau, Lietuvos bus patenkintas, nes įmonės gali ne tik Lietuvos poreikį patenkinti. Bet aš ką noriu pasakyti, nereikia to skysčio laukti. Rankas su muilu plauti reikia šiandien. Ar yra tas skystis, ar jo nėra, jis yra papildoma priemonė. Jį gal patogiau, paprasčiau yra naudoti prie durų kažkur tai pasikabinus ar pasidėjus, nes, žinot, rankas su muilu plauti reikia jau kažkur eiti į tualetą arba kur yra vanduo, bet ir šitą poreikį patenkinsim, o kol kas tiesiog plauti rankas muilu ir tai yra daugiau negu pakankama. O tai tarkim, kokia dabar padėtis Lietuvoje? Kiek ta moteris užsikrėtusi to virusu, kaip jinai jaučiasi ir kiek yra naujų atvejų, kiek yra tyriama, tarkim, atvejų? Na, moters savijautos aš vėlgi be jos sutikimo nelabai galiu komentuoti, bet bendraja prasme tai yra lengvas susirgimo atvejis ir dabar yra, šiandien rytą, kiek žinau, yra paimtas mėginys pagal tarptautinės rekomendacijas pasveikusių žmogus laikomas, kai yra du neigiami mėginiai per 24 valandas. Tai jei šį rytą yra paimtas vienas, tai reiškia bus sulaukta kitos dienos, paimtas kitas ir tada jau bus galima pasakyti, kad jinai, net ir pasveikus yra, sakykime, tos ligos. O tai tarkim bendrai tyriamų naujų atvejų galimų? Dabar yra mėginių užkrauta tirti, yra 7 mėginiai įdėti. Šiaip vienu metu galima tirti 70, bet kad viskas būtų operatyviau, greičiau yra sudėdami jie bent 2 kartus per dieną, o kartais ir 3. Tam, kad greičiau duoti atsakymą gydymo įstaigom. Tai šiuo metu 7 mėginiai. O tai tarkim, galbūt jūs imatės kažkokių papildomų priemonių, kad tas virusas dar labiau neplistų Lietuvoje? Tai žinoma, yra visosgi priemonės tos, kurios yra taikomas, tai ir izoliacija, ir pasirašytas dabar mūsų kartu su kolega socialinės apsaugos ir darbo ministrų įsakymas dėl tų nedarbingumų išdavimo paprastesnio būdo, kad nereiktų niekur važiuoti, o būtų galima nuotoliniu būdu, kaip gripo epidemijos metu išduoti. Ir kol kas izoliacija, socialinių kontaktų vengimas yra laikoma pačia efektyviausia priemonė stabdyti plitimą, tol, kol tas plitimas nėra prasidėjęs viduje šalies. Tai reiškia, kol mes turim tik įvežtinius atvejus, kuriuos galima aiškiai identifikuoti, galima atsekti jų kontaktus ir tuos kontaktus tada rekomenduoti izoliuotis namie. Tai tos priemonės yra taikomos, yra duotos rekomendacijos savivaldybėm, peržiūrėti savo masinius renginius, iš tikrųjų naujų neplanuoti, kad neturėti paskui problemų su atšaukimu. Jeigu va dabar dėl tų renginių labai, jeigu trumpai žiūrėkime, ar irgi kai kurie žmonės nusipirkė bilietus į koncertus, į teatrus ir taip toliau, eit jiems neit, ar čia didelė rizika, o gal čia iš tiesų dar nėra taip baisu ir galima eit ramiai? Rizika nėra didelė, jinai nevertintina kaip didelė, bet jinai yra tokia kaip rizika, tai žmonėm, mes jau ne kartą tą sakėm, galiu ir dar kartą pakartoti žmonėm, kurie turi lėtinių ligų, yra vyresnio amžiaus, tai yra pagyvenę žmonės. Net ir dėl gripo sezono būtų geriau nevaikščioti į tokius renginius. Tie, kurie yra jauni, stiprus, tikrai net jeigu ir susirgs, maža tikimybė, kad bus komplikacijų, bet irgi pagalvoti, ar tikrai būtinai reikia. Ir įstaigom visom, kurios tos renginius organizuojama, reikėtų iš tiesų pagalvoti, kad ir tų rankų dezinfekcijos priemonių galbūt pasirūpint, kad žmonės turėtų, o savivaldybės turi visas teisės ir galimybės tos renginius, jeigu reikia atšaukti. Aha, ir jeigu dar pabaigai, tada visai trumpai. Tarkim, medikai kreipiasi, aš nežinau, į sveikatos apsaugos ministeriją, kad būtų jie aprūpinti individualiom ten to apsaugos priemonėm. Ar jūs galit kažko jiems papildomai užtikrinti, kad jie tikrai patys galėtų būti ramus ir gydyti kitus?
Tikrai taip, šitam momentui mes turim pakankamai priemonių, tik tie, kad prašymas gal nesikreipkit po vieną ir niekur nors per Facebooką, bet mes renkam iš įstaigų poreikius, juos vertinam ir įstaigom jau yra iš rezervo pristatyta priemonių, tai tom, į kurias keliauja pacientai, kol kas jų tikrai užtenka. Jeigu keisi situaciją, na vėlgi papildomai vertinsim ir ieškosim jų, tai kol kas tikrai nereikia nerimauti. Dėkui už pokalbį. Ačiū Jums.